Vykdoma daugiabučių namų renovacija nebus efektyvi, jeigu kartu su atliekamais darbais nėra diegiamos ir inovatyvios namų valdymo sistemos, sako atsinaujinančių energijos šaltinių propaguotojai. Lietuvos specialistai mato vis didesnės atsinaujinančios energijos panaudojimo renovuojant daugiabučius perspektyvas, bet tik jei derinama su kitomis namo apšiltinimo priemonėmis. Jeigu tu įrengi geotermiką, tai tada tu praktiškai galima pakeisti visą šilumą, kokią namas perka, sakykime, trečdaliu kiekio elektros. Apasme, jeigu tu per metus vienam kvadratiniam metrui naudoji 100 kWh šilumos, sakykime, po tos pačios renovacijos vienam kvadratiniam metrui apšildinti, tai reiškia, tada naudosi 20-30 kWh elektros. Jeigu dar tos 20-30 kWh pasigaminsi pats, reiškia, nebenaudosi iš viso energijos. Naudojant alternatyvėje energiją galima šildyti ir vėsinti neriboto dydžio pastatus, turinčius pakankamą žemės sklypą šilumos šaltiniui įrengti. Jeigu tokio nėra, galima įrengti oras vanduo šilumos siurblius, naudojančius iš pastato išeinantį šiltą orą. Tada galima patiems ruošti ne tik karštą vandenį, bet ir šildyti pastatus. Ir tai jau veikia ne viename atnaujintame daugiabutyje, o kai kurie eina dar toliau. Vienas Panevėžio daugiabutis įdiegė inovatyvę vadinamąją ketvirtosios kartos šilumos sistemą ir išlaidą sumažino 80%. Kiekviename bute yra šilumos mazgas, kuriame šilumokaitis plokštelinis momentiškai čia ir dabar pakaitina vandenį ir galima legaliai tada, kiekvienas daugiabutis gali susidėlioti grafikus karšto vandens, mes sutaupome 80% energijos, lyginant su ta, kurios reikėjo prieš renovaciją. Tačiau daugiabučių gyventojai kartais abejoja ar net nežino, kad pagal būsto renovacijos programą kompensuojamas ir atsinaujinančių energijos šaltinių degimas. Natyvumo ten galima surasti ir tos, kaip sakau, pagalbinės sistemos. Tarkim, elektroj, tai tiek nauji žibintai, kurie mažiau elektros naudoja, galbūt kiemo apšvietimo, ten įjungimas, išjungimas, ten jeigu naktį niekas labai nevaikšto, tai ten gal gali ten ir mažiau ten tos šviesos būt. Geriausiai, kai matai, kaip kaimynas kažką yra padaręs, tai tada viskas aišku, maždaug iš jo išklausinėja visų detalių ir drąsiau pačiam investuoti. Inovatyvių ir netradicinių technologijų pritaikymas daugiabučių namų renovacijoje, pasak specialistų, puiki galimybė kokybiškai ir efektyviai panaudoti atsinaujinančius energijos šaltinius, kuriant draugiškesnę aplinką gamtai ir sau pačiam.